Su jumis ir toliau laida Labadiena Lietuva ir sveikinuosi su Karo akademijos profesorė Jūrate Novagrockienė. Labadiena. Labadiena. Profesorė, pasikalbėkime apie sniegą arba vargą dėl sniego. Jūsų nebuvo užpustę? Nebuvo. Bet tikrai labai didelę dalį Lietuvos gyventojų suskaičiuota, jog ilgiau ar trumpiau be elektros tiekimo praėjusią savaitę buvo, o kai kas dar galbūt net ir tebėra, daugiau nei pusė milijono namų ūkių mūsų šalyje. Iš tiesų, mes girdėjome daug ir viešoje erdvėje diskusijų apie tai, kad keletą dienų žiemos metu žmonės gyveno be elektros. Ir štai energetikos ministras Dainius Kreivys šiandien susitiko su energijos skirstimo operatoriaus generaliniu direktoriumi aptarti situacijos. Tikrai pasigirdo diskusijų. Ar tik dabar, ar jau dabar Dainius Kreivys susirūpino elektros tiekimų gyventojams apsnigtiems? O kaip jūs manote, galbūt energijos tiekimas vartotojams tikrai nėra ministro reikalas? Na, pirmiausia, tai, ką siūlo ESO, tai yra, arba kelia pagrindinį klausimą, tai yra dėl antžeminių arba požeminių elektros tinklų. Ir šiaip ministro klausimas ir ministro problema, ne tik ministro, bet ir vyriausybės ir strateginė problema, tai turėtų tapti todėl, kad dėl klimato kaitos. Nes tokių žiemų, kaip mes matom šiandien, iš tikrųjų seniai nebuvo, bet kas didėja, tai didėja nuolatinės audros ir mes matom išvartytus medžius ir praktiškai būna tos pačios problemos, kad medžiai virsta ant laidų ir žmonės vėlgi lieka be elektros, labai daug namų ūkių. Tai kitaip tariant, ta tokia keliama esminė problema iš tikrųjų tampa jau netgi vyriausybė, sakyčiau, problema, ar bent kelių ministerijų, tiek aplinkosaugos, tiek ekonomikos inovacijų, nes iš tikrųjų reikia spręsti klausimą, žiūrint į perspektyvą tolimą, kai klimatologai iš tikrųjų pranašauja labai ir toliau dažnėjančias įvairias stichines nelaimes. Tai todėl iš tikrųjų tai tampa ministerijos klausimų. Nors susidorėjimas, aišku, su visom tom avarijom, tai jisai yra ir ESO problema ir kartu, manyčiau, ir savivaldybių daugiau ar mažiau problema, kur vienai per kitaip galėtų įsijungti labai daug gelbėjimo tarnybų ir padėti tvarkytis su šitomis problemomis. Profesorė, aptarkime ir skirtingą požiūrį tarp prezidentūros ir vyriausybės dėl skiepimo nuo COVID-19 mastų. Prezidentūra ir toliau laikosi nuomonės, jog iki karaliaus Mindaugo karūnavimo dienos, tai yra vasaros pradžios, tikrai gali būti paskiepyta 70% suaugusių mūsų šalies gyventojų. Vyriausybė, tiek premjerė Ingrida Šimonytė, tiek sveikatos apsaugos ministras tikrai atsargiai ne vieną kartą vertino tokius prezidentūros teigimus. Ką tai rodo? Kad pagrindinės šalies institucijos gauna visai kitokią informaciją apie vakcinų tiekimo grafikus ir realią situaciją Europoje? Na, pirmiausia, tai man atrodo, kad didėja tam tikra netgi priešprieša tarp prezidentūros ir vyriausybės ir ypatingai sveikatos ministerijos, kuri turėtų koordinuoti ir koordinuoja, ir labai skirtingas požiūris. Nes mes kiekvieną dieną iš prezidentūros gaunam kažkokią žinutę vienokią ir kitokią, kiek ateis vakcinų, kiek numatoma gauti, bet kai pasižiūri į skaičius, jie yra kol kas tikrai labai maži ir dalis vakcinų, kurios turi ateiti skirtos revakcinacijai, tai yra antram skiepui ir tas tempas kol kas jisai klausimas ar gali didėti. Tuo tarpu, tarkim, jeigu išteina kažkokios žinutės iš sveikatos ministerijos, jos yra labai santūrios. Tai yra, iš tikrųjų, yra atsižvelgiama į realią situaciją, kas iš tikrųjų gauta, o ne tai, kas yra prognozuojama. Ir be to dar kartais netgi iš kitų ministerijų ateina, pavyzdžiui, iš švietimo ir sporto, kad reikia būtinai vakcinuoti ir studentus, arba moksleivius, nes iš tikrųjų gali būti formuotis nauji žiediniai, iš ekonomikos inovacijų, kad gal reikėtų greičiau atlaisvinti vienus ar kitus centrus. Tai yra verslus, atsiprašau. Tai
Tai iš tikrųjų gyventojai tokiu būdu labai nukenčia, manau, ir netgi Lietuva nukenčia, kad yra kažkokia konkurencija keista tarp prezidentūros pirmiausia ir vyriausybės. Ir antras dalykas, pačioje vyriausybėje galbūt ministrė pirmininkė turėtų, na, tiesiog paskirti dulkį kaip žmogų, kuris vienintelis iškomunikuoja visus dalykus susijusius su pandemijos valdymu. Antras dalykas, pati prezidentūra turėtų pagaliau, na, galbūt ne konkuruoti, o padėti ir suprasti, kad, nu, ne pagrindinis klausimas turbūt yra įrodyti prezidentui, kad dulkys blogai veikia arba dirba. Nes iš tikrųjų rodikliai rodo, kad bent jau užsikrėtimų skaičius mažėja. Kaip ten toliau seksis, nes tai yra ne tik užsikrėtimų skaičius, pandemija yra daug, labai daug problemų susijusi, savyje turi ir kompleksinė problema. Bet kad iš tikrųjų ministerija puikiai dirba, tai turi pripažinti daug kas. Iš kitos pusės, dar viena pusė, aišku, yra, kad kritika yra gerai. Ir į tą kritiką įsiklausoma, bet jokių būdų neturėtų institucijos konkuruoti ir prezidentūra galų galę turėtų galbūt užsiimti labiau užsienio politikos klausimais, o ne tiek ištis iš tuos tokius būtinius, netgi sakyčiau, kasdieninio lygmens problemas. Profesorė, ir dar viena nesibaigianti tema, tai yra Konstitucinio teismo teisėjai ir šiandien Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen pateikė kandidato dar vieno naujo į Konstitucinio teismo teisėjus Vilniaus universiteto profesoriaus advokato Vytauto Mizaro kandidatūrą. Ir viešojoje erdvėje pasigirdo svarstymų, spekuliacijų, kad tokiu būdu Seimo pirmininkė koalicijos partnerius konservatorius tarsi įspėtė jiems nepalankę padėtį ir praktiškai kampą. Ar pritartumėte tam? Na, pirmiausia, tai turbūt pats Mizaras dar nėra davęs sutikimo, nežinau, bent jau viešoje erdvėje nebuvo tokio konkretaus jo atsakymo ir sutikimo, bet kita vertus, žiūrint iš partnerių tarpusavio santykių, iš tikrųjų pakankamai yra problematiška tiek ir koalicijos partnerių balsuojant, jo labiau, kad slaptas balsavimas balsuojant už Mizarą, nes ne visi galbūt pritartų, kad jisai, na, labai dažnai atstovaudavo LGBT interesus ir teismuose, bet kita vertus, žiūrint iš visuomenės lygmens ir ypač dabar, kai konstitucinį teismą gali kreiptis ir asmeniškai individai ir skūstis, tai iš tikrųjų tokio plataus profilio žmogaus teisų specialistas būtų labai, na, savo vietoje, kaip vienas iš konstitucinio teismo teisėjų. Ir galų gale užsibaigtų galbūt ta iš tikrųjų per ilgai užsitęsusi istorija, kai konstitucinio teismo pirmininkas dirba faktiškai beveik metus. Tačiau šalia to, kad tai gali būti tam tikras nesutarimų veiksnys pačioje koalicijoje, aš didelių abejonių turiu dėl kitų frakcijų, kaip jos balsuos už šitą kandidatą. Ir galimas vėlgi tas pats rezultatas, kai dar kartą nebus paskirtas Konstitucinio teismo teisėjas. Aš dėkoju Jums, profesorė Jūratė Novagrockienė, buvo su mumis.